Labai diena. Palanga nusprendė nieko nebelaukti ir jau nuo šio vidurnakčio įvažiavimas į kurortą atrodo štai taip, yra gerokai komplikuotas. Prie 5 pagrindinių įvažiavimų budi policijos pareigūnai, o prie kitų kelių, tokių visokių šalutinių keliukų, yra tiesiog ženklai draudžiantis įvažiuoti, kaip žinia, ženklų pažeisti nevalia. Apie tai kalbuosi su Palangos miesto policijos komisariato reagavimo skyriaus viršininku Donatu Mockaičiu. Labą dieną, Donatai. Labą dieną visiems. Dirbat jau nuo vidurnakčio. Taip, iš tikrųjų, matote, aktyviai žmonės pluša, mūsų pareigūnai tikrai negaili savęs, nors ir oro sąlygos galbūt tai nelepina, bet mums oras nekliūtis, kad užtikrinti tinkamą darbą ir tinkamą kontrolę mieste. Nemažai tų automobilių įvažiuoja šiandien, ar ne? Tikrai taip, turėjome iš pat ryto didesnį galbūt kiekį, kada vyko žmonės į darbus. Tai kažkiek jų buvo daugiau, bet dabar, kaip matote, tokiom bangom tai padaugėja, tai pamažėja, bet iš esmės dienos eigoje, aš manau, tas srautas jisai daugiau mažiau išsilygina ir kontrolė, kadangi yra pilnai užtikrinama, žmonės, jeigu yra nustatoma, kad negali pagrįsti atvykimo į Palangą, tai visais atvejais toks asmuo yra grąžinamas iš ten, kur atvyko. Aha, pasikalbėkime apie tai, kas gali įvažiuoti į kurortą. Taip, į kurortą gali atvykti, tai yra natūralu, tai yra patys gyventojai, kurie čia gyvena. Tai yra asmenys, kurie galbūt turi ilgalaikės nuomos sutartys ir jas gali dokumentaliai pagrįsti. Tai yra asmenys, kurie dirba, ar tai yra aptarnaujantis, sakykime, transportas personalas būtent Palangos įvairių sferų, prekybos sferų. Ir, na, faktiškai tai yra pagrindiniai tie tokie kriterijai, pagal kuriuos mes jau identifikuojam asmenį, ar jisai gali čia važiuoti ar negali važiuoti. Ar buvo tokių, kurie labai norėjo, bet vis dėlto neįleidote? Tikrai taip, jau tokių buvo, galiu pasakyti, jau ne vienas, kurie tikrai bandė matyti mūsų galbūt ir budrumą ir patys galbūt tikėdamėsi galbūt tos kontrolės dar nebuvimo, tačiau teko jiems su ta realybė susidurti, kad na, vis dėlto teko jiems grįžti iš ten, kur atvažiavo, kadangi neturėjo, kaip ir minėjau, dokumentų, kurie pagrįstų jų čia buvimą. Ir dabar aš jau susilaukiau, ką tik iš miesto grįžusio, kasgi nutiko? Taip, iš tikrųjų turėjome jau vieną atvejį, kada asmeniui buvo kaip ir paaiškinta, kad jisai turėtų pasiimti papildomus dokumentus, bet matyt, asmo galbūt ar tai nesuprato, ar tai gavo situaciją tokia dviprasmiška, tai tiesiog teko mietą asmenį pasivyti, paaiškinti situaciją, duomenys užsirašyti ir nagričiausiai tam asmeniui bus taikoma nuobauda administracinė. Kaip su pajėgomis, iš tikrųjų, Palangos policijos komisariatas nėra toks didelis, dabar iš vis ne sezonas, tas vadinamas, ar ne, kiek pajėgų prireiks ir ką pasitelkia dabar? Tai iš tikrųjų taip, mes maksimaliom pajėgom esame susiaktyvinę savo darbo režimą, tai tikrai esame pakėlę visiškai visus pareigūnus, kurie gali eiti į gatvę, tai tikrai pajėgos yra tikrai didelės, atskirties mastu tai yra tikrai didelės ir, aišku, mes papildomai pasitelkiam, aišku, mūsų partnerius, tai yra pasienio užkardos pareigūnus, taipogi savivaldybės darbuotojai, viešosios tvarkos skyriaus darbuotojai, jie visi dirba dėl bendro labo, dėl bendros tvarkos užtikrinimo. Ir turbūt nelinkėsime ieškoti visokių šalutinių keliukų patekimo į miestą, nes ir mieste gali būti, kad prieisite. Labai jūs teisingai pastebėjote, iš tikrųjų mūsų specifika, mūsų veikla apima ne tik tais fizinę postų kontrolę, tačiau taipogi asmenim nereikėtų nustepti, kad jeigu vaikštant mieste ar tai važiuojant su automobiliu,